Amazing landscape. You can hear me? Microphone. Jump on to Quintas. Where is going to? Wait. Iš tikrųjų, tai išvažiavau prieš kelionę, išvažiuodami, važiavome toks vaizdas, kad belekur, kur tik tai įmanoma nuvažiuoti. Pasirinkom turbūt patys sudėtingiausią atvykimo kelią. Maršrutą, bet tikrai ne liūdniausią. Bet galiausiai gavosi, kad lyg tai planavome aplankyti čia tų kurortų daug, ten važiuoti, bet pabūs ore. Ore. Tai 5 dienas mes iš karto visi vienbalsiai nusprendėm, kad liekam toliau. Ir mus labai maloniai nustebino šitas spotas. Švietingai pasitiko mūsų Skandinavijoje tikrai. Jau galima kad net ir atsidaryti, žiūrėkite, kaip viskas atrodo. Kad ir dabar, šiandien, matot rytas, pauderis, saulutė, nors prognozės visada rodo blogą orą. Tai... No. Aš nežinau, kokie įspūdžiai komandoje? Puikus. Jo, labai nustebino. Ore? Ore? Ore visai. Ore. Tikrai nustebino labiau, negu tikėjomės visi. Ir... Dar gal aš grįžiu. Ne, aš žiavau be lūkesčių, bet pranoko tą be lūkesčių. Gera kompanija, geras laikas. Žodžiu, kalnų, trasų tikrai užtenka. Snow park, žiūrus. Miškeliai, iš visų ypatingi. Oras, kaip nebūtų keista. Oras, visa... tai matytų, buvo užsakytos. Bet šiaip buvo šaltoka, bet sąlyškai. A, jo, bet prieš šitą šaltį sitok, šiuo metu kiek? 20 yra. Manau, kad 20. Mes pripravėtum. Mūsų dabar iš tikrųjų laukia viena nemaža kelionė. Važiuojam į Stokholmą 800 km priekyje. Ir šiaip visi žinokite, kad jeigu turite kokių klausimų, įdomų kas nors, tai tikrai galite klausti. Būtinai pasidalinsim tipsais. Patarsim, ne? Išbandėm daug įrangos, tai irgi, nežinau, daug atsivežėm. Kadangi važiavom su mašina, tai išnaudojom tą progą. Tu praktiškai kiekvieną dieną keitėm viską, tai... Daug visko naujo sužinojom ir ką žinau, pasiruošė pasidalinsiu visais atvejais. Pagalvojau, niekada nečiuožęs su šita lenta, o praeitais metais iš vis nečiuožęs, tai galvojau, gal blemas su tinktuku būtų smagu prasilėgti, tai biškį viską atsigaminti visą feelingą, bet nutariau nieko čia negaminėti, iš karto imti powderio į skirtą lentą ir viskas. Tai va, naujos kartos Spring Break tinktipas. Kuris šį sezoną labiausiai turbūt šitą lentą atkreipė mano dėmesį iš visų brandų, iš visų kolekcijų, tai nekantrauju išbandyti. Alex, now you. What? Now me what? Yeah, we were talking about how we like the trip, people. Fucking insane. Will you go second time? No. It's too cold. No, I mean it's the fourth part of team. Oh. No. No. Still no. I'm gonna show you what I have in my pleasure pocket. Oh! Jägermeister? Kinder Bueno? L'Occitane Lipon. No, I would go again with you girls and Jonas and Gintrupis. Jonas. I would go again with the girls and Jonas and Gintrupis. Fucking best trip. Ne, šiaip tai gerą laiką tikrai turėjom. Kids. Tokia nostalgiškis. Jo, tai iš tikrųjų mes pradedam kelionę link Lietuvos, kaip tik tą dieną, kai yra Lietuvoje pirmas linėjimo diena, tai žodžiu, ne, antra jau gal. Antra, tai manau, kad irgi viskas gavosi gerai. Tai ką, žinau, važiuojam. Važiuojam kelionę. Okay. Let's go. Let's go. Bye bye.
good. There's no speed tickets. No speed tickets. Praleidę savaitę kalnuose, atvykome sutvarkyti keletą biznio reikalų į pačią Skandinavijos širdį Stokholmą. Yeah, cheers, guys. Cheers. Welcome cheers. To Stockholm. Ir mes dabar gerime iš Gotlando salos, reiškiasi, kažkokį vietinį alų. Didžiausios Švedijos salos. Bet šiaip tai tikrai labai geras ir šiaip prisisakė dabar ant stalo, jeigu matot, po kelis bokalus, nes už 10 minučių baigėsi galimybė užsakyti gėrimą. Tai va, ir mes, žodžiu, turėjom progą mašinai daug pasišnekėti apie būtent šią kelionę. Ką tik 8 valandas prasidėjom automobilyje nuo Ore, reikia tarti, atvažiavome iki Stokholmo. Ore. Ir žodžiu, ir daug padiskutavome, tai netgi toks kilo galvo palyginimas, kas nėra buvę čia, o yra buvę daug vakaruose slidinėti, tai visi vienbalsiai nutarėm, kad vis tik važiavimas į vakarus, į Alpes, turi tikrai daug savo žavesio palyginus su čia, bet vakarai tokie, mums atrodo, kad tokia biškiai darbinė kelionė, kur greitai atvažiuoji, greitai išvažiuoji, skubi, bėgi, viskas matyta jau. Tai, pavyzdžiui, šitą kelionę tikrai jaučiasi tas, kad jinai ilgai mums išliks atminty, nes tikrai vaizdai ir tas gilio žiemos jausmas tikrai mūsų visus labai nustebino, tas šaltis. Tai iš tikrųjų tie, kas norite paieškoti kažkokių naujų įspūdžių, tikrai labai rekomenduojame. Bet aišku, mūsų rekomendacija būtų turbūt biškiai iš tą pusę važiuojant daugiau laiko skirti pačiai kelionei ir pačiam slidinėjimui, nes net ir ski pasas, jeigu vakaruose kainuoja 6 dienom, tai čia kainuoja 8 dienom. Tai aš manau, kad būtų logiška planuoti slidinėjimą minimum 8 dienom. Tai šiaip iš tikrųjų, kad jeigu 8 dienom važiuoju į kalnus, galbūt tikrai rekomenduočiau dar pasirūpinti kažkokią antrą lentą, kitokią lentą. Nes, pavyzdžiui, kas ir mes padarėme splitūrą per mūsų poliso dieną, nes labai dažnai būna kalnuose atvažiuoji, nuvargsti, reikia padaryti poliso dieną ir atrodo, tai nėra ką veikti, tai aš manau, kad splitūras žiauriai gerai tam yra tinkamas. Tai noriu visiems pasakyti, kad Board Sports yra splitų nuoma ir prieš važiuojant į kalnus galite drąsiai pas mus ateiti, mes apmokinsim, kaip jais naudotis, netgi kaip turą susiplanuoti, tai arba netgi turime tokią ekskluzijų lentų nuomą, kur mes patys labai dažnai naudojame, tai yra visokios powderio lentos, carvingo lentos, kur galbūt pirkti ją kaip vieną arba kaip antrą ne visiems norisi. Tai mes turime tokią kiekvieną sezoną atsinaujinančią ekskluzyvių lentų nuomą ir tikrai rekomenduoju užeiti prieš kelionę ir paimti kažkokį naują šeipą, kuris jums tikrai suteiks daug naujų potyrių ir kelionę praskaidrins ir daug visko padarys. Taigi, tai va. Ką tik mums pasakė, reiškia, kad šitą butelį, visą alų, ir tą butelį, ir dar tą alų, ir išgerti per 2 minutes. Arba jį paims, tai kaip ir laisvų šitas gyvenimas Švedijoje, bet vis tiek yra tokio taisyklių. Tai ką, cheers! Iki dugno. Iki dugno. Iki dugno. Good night, friends. Two more minutes? Okay. I'm gonna Amerika Dreams. Aš irgi, biškai, man atrodo, dar Alexai. Oh, no. From here, 20 minutes that way. No. Bet ten mūsų viešbutis. Ne, ten mūsų viešbutis. Welcome to Stockholm, guys. Our gidas Dagne tuoj nuvarys mus nuo kojų. Hello. My name is Dakne. Išsivedžiu komandą į Stokholmo centrą. I want to see the cathedral in Stockholm. Aprodyti pirmiausia Stokholmo katedrą. And it's minus fucking 800 degrees Celsius. Ir eiti visai nedaug, 20 minučių. Džiaugiuosi, kad komanda nepabūgo ir
Apsilgim. Pabūgo, bet dėl tavęs. Ta prasme, mes visą savaitę... Visą savaitę nėjom. Kad bent vieną kartą išeitume. Aleks. Bet jūs pažiūrėkit, kaip čia gražu. Labai gražu. Wow, labai gražu. And we're also going the wrong way. If you're ever in Sweden, book a different tour guide than we did. I've never seen such a beautiful construction site. Look. Thank you, Pat. Yoni, where are you going? This is the end. My own friend, the end. Man, one of the best snow I've ridden. It's like, sadly it didn't snow that much. Just like tiny little bit, like one day we got like 10 centimeters, the other day like 20 or something. Not too much, but man, not icy. It's perfect. I even enjoyed just carving around the slopes. Insane. Didn't expect anything. I was like, of course, snowboarding is going to be fun. Better than sitting at home. One of my best trips. I think one of the best trips I've ever been on. So good that I decided to stay in Stockholm. Yeah, now I'm staying in Stockholm for another night, fly out tomorrow morning, change my flight 2 times, supposed to fly out of Vilnius, change it to Stockholm, now I'm staying 1 day longer. That's all I have to say. Fucking epic. Man, I'm so excited. Bye! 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 Bye, Gilbert! See ya! Lietuva, brangi tu mūsų. Nu va, baigim išsiršti. Jau. Jums tikriausiai kyla klausimas, kodėl mūsų kelionė užtruko taip ilgai. Prieš keletą dienų, prieš išvykstam, gavome žinutę iš savo draugų Švedijoje, kad yra puikios sąlygos čiuošti, ką tik prisnygė, sėskit ir važiuokit. Todėl nieko nelaukė, ieškojame pačio greičiausio būdo. Mums nebuvo svarbu, ar jis bus ilgiausias ar trumpiausias. Tai tiesiog užsibukinome patį artimiausią keltą, kuris plaukė į Treleborgo uostą Švedijoje. Oi, Dagne! Man atrodo, reikia kitą navigatorių, kuriuo išsirinkti mūsų komandoje. Keltas į Treleborg bus. Tai laukta, nebuvo. Ir plaukėme juos 17 valandų ir po to dar šiek tiek reikėjo pavažiuoti iki mūsų miestelio. Kaip ir matėte, ankstesniuose epizoduose šiek tiek kelionė palgėjo dėl to, kad vyko šie nedidelis mašinos remontas. 1, 2, 3. Mat. Room. Butik. Benzin. Mat. Wait, I'm not... No, let's zoom again. Let's zoom. We have to go further. Labai nenusiminėme, nes apsistojame labai tokiuose labai skandinaviškose svečių namuose Lapikoski, pas dabar jau mūsų draugą Johanssoną. Tai viskas išėjo kaip ir gera, nes patyrėme tokį labai smagų nuotykį. O šiaip tai, jeigu planuotis kelionę anksčiau, tai galima, jeigu turint daugiau laiko kelionės planavimui ir nėra jis toks skubus, tai reikia skubiai išvažiuoti, tai galite skristi į Stokholmą ir nuo ten važiuoti traukiniu į ore. Tai... Tai va. Atėjo laikas padėkoti visiems mūsų, reiškiasi, remėjams ir prisidėjusiems prie kelionės. Tai pirma, padėkosim... Board Sports. Board Sports. Kad išleido į kelionę. Išleido
ir mūsų visiems kolegom, kurie dirbo ir mus patyčia. Ir visi kiti žodžių. Muito gracias. Tada Renault, kurie mums sutaisė automobilį, nuvežė, stvarkė ir už garantinius. Žodžiu, kaip garantinį, nekainavo ne cento. Ir tai padarė per 5 valandas kažką. Jägermeister. Jägermeister, kuris šildė mus iš vidaus visą kelionę. Tada dar norim padėkoti mūsų treneriui, Daumantui. Tai Daumantas, mane tai paruošė, aš ne karto. Aš išvažiuodamas 5 dienas į programą bildinimo tokią turėjau su Daumantu. Tai ne karto neturėjau jokių problemų su nugara, nors šokinėjom per kikerius, parke raino, powderį ištisai važinėjom, kas irgi, sakykime, nugarai ne visada patikdavo anksčiau. Tai žodžiu, ne karto net nepajutau jokio nugaros pasipriešinimo. Noriu padėkoti Nadieždai iš Baltic Clippers, kuri mums padėjo visais kelto klausimais, jeigu tik iškildo kažkokių pakeitimų, nes kaip žinia, kelionę prasitėsėm, tai kelionę prasitėsėm, pakeitėm tą, na, tai jinai viską mums tiesiog labai viską labai padėjo, sutvarkė. Antanukui reikia padėkoti. Antanukui, kuris iš Tenerifės vis laik skambino, rūpinosi kiekvieną vakarą. Rūpinosi visais reikalais. Galim padėkoti Johansonui. Ai, noriu padėkoti Johansonui iš Napikoskį sodybos, kuris kaip stebuklas atrado. Kaip Peniksas iš Gėdro daugiaus. Jo, kaip tiesiog, nežinau, kaip stebuklas kažkoks. Penktą ryto vidury miško atsirado Johansonas. Johansonas. Paskambinus, kadangi viskas yra uždaryta ir jie dirba tik savaitgaliais, bet paskambinus 4 valandą ryto ir jisai tiesiog pažiūrėjo į laikrodį ir sako, jūs matot, kiek valandų, koks visus rytas. Mes sakom, taip sako, nu bet nieko, aš atsikeliusiu, atėjom, nusikasėm sniegą į pašildytą namuką, tai čia kažkoks buvo tiesiog, nežinau, iš aukščiau suplanuotas matyti planas mūsų kelionės. Reikia dar padėkoti karmai, nes mums atrodė, kad kartais nesiseka, bet iš tikrųjų suprasdavom, kad labai sekasi. Jo, tikrai mums kažkai labai visą laiką sekėsi. Aišku, dar iki namų liko 200 km, bet vis tiek jau galiu pasakyti, kad mums tikrai sekėsi.